Ketvirtadienio žiniose matysite, miesto politikai nusprendė skirti papildomų lėšų oro uostui, kad šiauliečiai galėtų skraidyti į Turkiją. Iš taikdariškos misijos parskrido Lietuvos kariai. Šiaulių apskrities priešgaisrinės gelbėjimo valdybos viršininką teismas nušalino nuo pareigų. Sveiki, jūsų dėmesį ketvirtadienio naujienos. Jau kurį laiką netyla kalbos apie tiesioginius skrydžius iš Šiaulių į Turkijos kurortą Antaliją. Planuojama, kad pirmieji lėktuvai kils jau rugsėjį, tačiau pasiruošimui reikia nemažai lėšų – beveik 1,3 milijono litų oro uosto infrastruktūrai bei reklaminiai kampanijai. Šių pinigų skyrimui iš miesto biudžeto šiandien pritarė miesto taryba. Miesto tarybos nariai šiandien metė visus darbus į neįlinį posėdį susirinko dėl vienintelio klausimo – ar skirti beveik 1,3 milijono litų Šiaulių oro uostui, besiruošiančiam tiesioginiams skrydžiams maršruto Šiauliai ir Turkijos miestas Antalija. Politikai pritarė siūlymui iš miesto biudžeto finansuoti skrydžių reklamą bei investuoti į oro uosto infrastruktūrą. Šiam projektui palaikyti Šiaulių miesto savivaldybė iš biudžeto numato iš viršplaninių lėšų skirti šiemet 125 tūkstančius litų. Taip pat numatėme, kad ir kitais metais tokią pat sumą skirtumėm, o iš privatizavimo fondo 100 tūkstančių litų infrastruktūros įrengimui. Oro uoste planuojama įrengti saugomą automobilių stovėjimo aikštelę, terminale atnaujinti kai kuriuos įrengimus keleivių patogumui. Didžioji dalis pinigų, 250 tūkstančių litų per 2 metus, bus skirta kelionių reklamai. Anot miesto mero, anksčiau prie skrydžių reklamo žadėjusi prisidėti ir Turkijos ambasada, dabar apie tai jau nebekalba. Ant laivo lėktuvo modegos fliuželažo būtų Šiaulių vardas, Šiaulių www.šiauliai.lt, puslapis nurodytas ir taip pat šaukinys SQQ, tai yra mūsų Šiaulių oro uosto tarptautinis šaukinys. Įsigyti keliones su skrydžiu tiesiai iš Šiaulių bus galima jau šio mėnesio pabaigoje. Planuojami mažiausiai 4 skrydžiai beveik 150 vietų lėktuvu. O jei pavyks surinkti pakankamai keleivių, iš viso šį rudenį bus vykdomi net 7 reisai. Jei kelionė sulauks pasisekimo 2015 pavasarį ir rudenį, planuojama dar 30 skrydžių iš Šiaulių oro uosto. Aušra Plonytė, Tomas Misgirtas, Šiaulių televizijos žinios. Į Lietuvą parskrido Lietuvos kariai mėnesį vykdę tarptautinę misiją Centrinėje Afrikos Respublikoje. 10 mūsų šalies karių teikė paramą Prancūzijos operacijai Sangaris. Tarptautinės pajėgos siekia stabilizuoti padėtį Centrinėje Afrikos Respublikoje. Lietuviai talkino oro transportu pergabendami krovinius ir žmonės. Lietuvos karinių oro pajėgų aviacijos bazėje Šiauliuose nusileidžia orlaivis Spartanas. Į Lietuvą pargavenęs tarptautinė misija Centrinės Afrikos Respublikoje baigusius Lietuvos karinių oro pajėgų karius. Nuo balandžio pradžios 10 Lietuvos karių su transporto lėktuvu Spartan teikė paramą Prancūzijos operacijai Sangaris, kuria siekiama stabilizuoti padėtį Centrinės Afrikos Respublikoje, užkirsti kelią smurtui ir civilių aukoms, sudaryti sąlygas humanitariniai pagalbai šalyje teikti. Mėnesį trukusios misijos metu Lietuvos kariai iš oro uostų Centrinės Afrikos Respublikoje, Čade, Nigerija, Burkina Fasa ir Malija gabeno operacijai reikalingas įrangos ir amunicijos skraidino personalą. Ir pristatinėdavom jos į Centrinę Afriką arba vietinius Centrinės Afrikos aerodromus, kurie buvo kaip priešakinio naudojimo bazės, kurios buvo labai arti specialiųjų jų pajėgų, kur labai trūko kažkokiu tai orlaivių, kad atvežtų jų bazės, aprūpintų karius reikiamom priemonėm, kariais, apkeistų juos. Žodžiu, tai. Pagrindinė funkcija buvo skraidyti. Jo, pagrindinė funkcija skraidyti. Iki šiandien atlikom 60 skrydžių, viršėm bet kada priskraidytą kopę sanitarinę normą 100 valandų per mėnesį. Gavom leidimą pratesti ją ir sėkmingai tą padarėm. Gerai atskraidėm. Pasak karių, sunkiausia buvo ištverti beveik 45 laipsnių karštį, o taip pat ir socialinė įtampa tvyrančia kai kuriuose vietovėse. Bazavomės Čade, kur nevyksta joks konfliktas, bet kriminogeninė situacija yra labai sudėtinga ir kariams praktiškai nerekomenduojama išeiti iš stovyklos. Centrinė Afrikos Respublikoje vyksta šioks toks konfliktas, jisai nėra aktyvioj fazėje dabar, bet
vis vien ant žemės kažkokie pokyčiai kasdieną vyksta ir mes kiekvieną dieną atskridę į Bangį, į Centrinės Afrikos Respublikos sostinę, matydavom pabėgėlių stovyklą, kurio yra apie 60 tūkstančių pabėgėlių. Aš būdavau logistas ir būdavau atsakingas už aprūpinimą vienetą. Tai man tekdavo dažnai būti mieste, tai niekada gyvenime tiek nemačiau automatais ginkluotų karių gatvėse. Ir nežinai paprasčiausia, ką žmonėms šaus į gatvę. Kai matai žmonės su automatais atsuktais tave. Čia kuria valstybė? Čede, taip. Tiek operacijos vadovybė, tiek patys kariai misiją Centrinės Afrikos Respublikoje vertina gerai. Silva Šimkevičienė, Algirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinios. Kone kas antras vaikas Lietuvoje turi sveikatos problemų. Medikai konstatuoja liūdną statistiką – daugiau sergančių negu sveikų. Tuo tarpu šeimos gydytojai ragina tėvelius, kuo anksčiau atlikti profilaktinius sveikatos patikrinimus. Pastebėjus sveikatos nukreipimus, laiku kreipiamas į specialistus. Pagaliau taip esą bus išvengta didžiulių eilių poliklinikose prieš rugsėjo pirmąją. Baigiantis mokslo metams, gydytojai tėvelius ragina nelaukti vasaros pabaigos ir jau dabar kreiptis į medikus dėl vaikų profilaktinio sveikatos patikrinimo. Šiaulių centro poliklinikos šeimos gydytoja sako, kad patikrinimo metu pastebėjus sveikatos sutrikimus, galima laiku kreiptis pagalbos į specialistus ir taip užkirsti kelią įvairioms ligoms. Profilaktinio patikrinimo metu tikrinam visas sistemas, pradedant aišku svorio ūgio įvertinimu, apžiūrimas yra stuburas, akių patikra, jeigu reikalinga, atliekami tyrimai, aišku, dantų patikrinimas. Ir labai dažnai pastebėjus vis tik patikrinimo metu nukrypimus nuo normos, prireikia specialistų pagalbos. Ir aišku, kad tai vis tik tai laikas eina ne tėvelio naudai. Gydytojai pripažįsta, kad deja šiandien daugiau sergančių vaikų nei sveikų, negana to šis skaičius tendencingai auga. Situacija yra labai prasta, dėl to, kad sveikų vaikų turim labai mažą procentą. Labai dažnai stebėm akių patologiją, stuburo iškrypimus, širdies pakankamai daug yra problemų. Taip, kad tikrintis, aišku, reiktų visiems. Ir kiek įmanoma anksčiau, profilaktinio patikrinimo pažymėjimus mes išduodame jau dabar. Ir būtų labai gerai, kad visi suskuptų tėveliai atvesti vaikus tam, kad nesusidarytų eilės. Profilaktinio patikrinimo pažymas į iki mokyklinės mokymo bei kitas ugdymo įstaigas reikia pristatyti iki rugsėjo 15 dienos. Neringa Trinkaitė, Jonas Kupeika, Šiaulių televizijos žinios. Ilgus metus Šiauliuose dirbantis ir kuriantis dailininkas Romanas Vilkauskas švenčia 65 metų jubiliejų. Ne tik Lietuvoje, bet ir pasaulyje garsų menininką pasveikino savivaldybės atstovai. Romanas Vilkauskas 65-ojo jubiliejaus proga sulaukė miesto vadovų sveikinimo. Tapytojų padėkota už savitą meninį stilių ir Šiaulių miesto vardo garsinimą pasaulyje. Iš nedidelio miestelio šalia Mažeikių kilęs menininkas po studijų apsigyveno Šiauliuose. Daugybę metų dirbo Šiaulių universitete, kur išugdė ne vieną gabų, dabar jau gerai žinoma menininką. Pats dirbęs pedagogu tapytojas prisimena, kad norą piešti pajuto dar vaikystėje, o tai pastebėjo ir paskatino mokytojai. Prasidėjo nuo mokyklos viskas, kad mokytojai pastebėjo kažkokius išskirtinius gabumus, rėmė, agitavo, viską reikėjo apiforminti sien laikraščius, pasilinksminimus. Taip ir tas toks išsibėgėjimas ir buvo. Dailininkas sako, kad gyventi Šiauliuose jam patinka, tik eksponuoti darbus reikia vežti į didesnius miestus. Mat Šiauliuose į parodas užsuka ne tiek jau daug lankytojų. Yra dalis, kuriems labai reikia, bet tiems, kuriems reikia, jų nėra daug. Jie sudalyvauja daugiausiai per atidarimus. Romano Vilkausko darbai eksponuojami ne tik Lietuvoje, bet ir plačiai Europoje, taip pat Jungtinėse Amerikos valstijose, Kanadoje. Vienas paveikslas puošė ir Šiaulių mero kabinetą. Aš tikrai džiaugiuosi, kad ir mano kabinete yra vienas jo paveikslas, gražus paveikslas. Ir manau, kad tikrai miestas gali didžiuotis. Tapytojas juokauja, kad šiuo metu jam visos dienos sekmadieniai, tad jo kūrybos gerbėjams palieka intrigą. Galbūt ras laiko ir šiauliečiams padovanoti savo darbų parodą. Šiauliuose, kaip ir visoje Lietuvoje, minimas įstojimo į Europos Sąjungą 10-metis. Mūsų mieste šiai progai skirtuose renginiuose bene aktyviausias buvo jaunimas, taip pat tėvai ir mokytojai. Šiauliečiai pritarė, kad tapus Europos Sąjungos dalimi daug kas pasikeitė į gerą.
Jau 10 metų Lietuva yra Europos Sąjungos narė. Šiai progai paminėti Šiauliuose surengta šventinė akcija Bulvare bei parodytas miuziklas We Will Rock You. Informacijos centro Europe Direct inicijuota akcija kartu su Šiaulių universiteto gimnazistais tapo didelė švente visai miesto bendruomeniai, ypatingai jaunimui. Salėje netilpo visi norintys pamatyti renginį. Esam labai išdidus, kad mus Europe Direct institutas kvietė koncertuoti ir miesto visuomeniai, miesto gimnazijoms, miesto progimnazijoms parodyti mūsų koncertinį muziką. Miesto vadovas sako, kad narystė Europos Sąjungoje ypatingai naudinga jaunimui. Mat nebelikus sienų galima ne tik laisvai keliauti, bet ir studijuoti visoje Europoje. Mūsų jaunimui, aš manau, kad per tą dešimtmetį tikrai atsivėrė galimybės mokytis ir kaip matom, abiturientai dažnai svarsto, kur jiems mokytis, ar Lietuvoje, ar užsienyje. Renginyje dalyvavo ne tik moksleiviai, bet ir jų tėvai mokytojai. Ne vienas jų sako, kad per dešimtmetį ne tik išoriškai pasikeitė šalis ar mūsų miestas, bet ir patys labiau jaučiamės tikrais europiečiais. Važiuodami gražiais keliais, sėdėdami gražiose mokyklose, renovuotose ir šiaip daug įstaigų, daug aplinkui, kas iš tiesų pagražėjo gyvenimas. Na, o kad mes tapome Europos dalimi, mes galime laisvai keliauti ir jaustis pilnaverčiais Europos piliečiais, aš galvoju, visiems tai teikia tik patogumą, o kad kažkokių tai būtų nepatogumų, nu aš asmeniškai kaip pilietė tai nejaučiu ir aš mielai švenčiu šitą gražią progą. Lietuva į Europos Sąjungą įstojo 2004 metų gegužės pirmą dieną su dar 9 šalimis. Šiuo metu Europos Sąjungos narystės siekia dar 5 valstybės – Islandija, Serbija, Juodkalnija, Makedonija ir Turkija. Aušra Plonytė, Tomas Mizgirtas, Šiaulių televizijos žinios. Šiaulių kultūros centre laiptų galerija šiauliečiams dar nematytų autoriaus darbai. Savo jubiliejui skirtą personalinę parodą atidarė pirmąsyk mūsų mieste, kūrybą pristatantis Lietuvoje ir už jos ribų žinomas menininkas Ričardas Ničajus. Parodoje regėjimai autoriaus dvasiniai išgyvenimai. Mūsų mieste pirmą kartą atidaryta jau daugelį metų Panevėžyje gyvenančio ir kuriančio menininko Ričardo Ničajaus paroda. Laiptų galerijoje autorius pristato 30 pačių naujausių per pastaruosius metus sukurtų darbų. Ekspoziciją menininkas sako neatsitiktinai pavadinęs regėjimai, mat visuose kūriniuose jo dvasiniai išgyvenimai atkeliavę iš maldos ir tikėjimo, tačiau be jokių konkrečios religijos ženklų. Tokie racionai. Jie egzistuoja dvasiniam pasaulyje, medituojant ir aš juos tengiu pertikti. Paskui spalvos, purpurinė yra dvasinių malonumų spalva, geltona irgi yra energetinio tunelio kažkuo, tai spalva mėlyna taip pat. Tai va tie visi dalykai man. Ir artimi, aš jais domiuosi. Parodos autorius pasakoja, kad už savo kaip menininko kelią jis turėtų dėkoti tėvui. Kūryba Ričardas Ničajus sako susidomėjęs dar vaikystėje, kuomet pasiskolino peizažus tapyti mėgusio tėčio akvarelę. Aš paėmiau tą akvarelę ir pradėjau spalvinti sniegą. Nu ir išėjo kažkas tai. Tai nuo to buvo toks pirmo pažydys su dažais. O šiaip... Tai irgi tėvų dėkingas, nes jisai buvo susivyniojęs buterbrodą į laikraštį perskaitė, kad bus atidaroma vaikų dailės mokykla Panevėžyje. Ir aš buvau nuvesdintas į tą dailės mokyklą. Ričardas Ničajus gimė 1954 metais Jakutijos pietuose, Sibiro tremtinio šeimoje. Grįžęs į Lietuvą, baigė Šiaulių pedagoginio instituto dailės fakultetą. Jau daugiau kaip 20 metų yra Lietuvos dailininkų sąjungos narys. Beveik 40 metų dalyvauja parodose Lietuvoje ir užsienyje. Savo kūrybą yra pristatęs Italijoje, Jungtinėse Amerikos valstijose, Norvegijoje ir kitose šalyse. Viktorija Grušaitė, Mindaugas Didžiulis, Šiaulių televizijos žinios. Tuo tarpu Šiaulių universiteto menų fakultete savo kūrybą pristatė pradedantys menininkai. Keliasdešimt skirtingų specialybių studentų atidarė bendrą fotografijos parodą. Joje netikėtos žmogaus drabužių interpretacijos. Kostiumas, ne kostiumas.
Taip, žaismingai pavadinta daugiau kaip 20 debiutuojančių jaunų kūrėjų paroda pristatyta Šiaulių universiteto menų fakultete. Jos autoriai – Šiaulių universiteto menų, humanitarinių ir socialinių mokslų fakultetų studentai. Ekspozicijoje geriausi studijų kursinės užduoties darbai. Autorių dėstytojas docentas Vilmantas Dambrauskas pasakoja specialiai skyręs neįprastą temą, kad studentai per savo požiūrio prizmę patyrinėtų, kas apskritai yra drabužis, apsirengęs ar pasipuošęs žmogus, kas mūsų nuogumą skiria nuo kitų akių. Labai man džiugu buvo, kad studentai pastebėjo per atidarymą, jau kalbėjo, kad praktiškai nebuvo ta tema tokia apibrėžta, ką jam daryti. Iš tikrųjų, aš kaip ir į savočką įmečiau, tvarsime, plaukti tą vandenį. Nes aplamai mano yra dėsima to tokio, sakime, ta, kaip pasakyti, tikslas, kad savarankiškumą jų ugdyti. Ir vat, buvo ta užduotis būtent tarsi neapibrėžta ir jie kiekvienas savaip ją įsprendė. Ir vat, tas meniškumas, kuris gale pratryško, tai vat, mane labiausiai džiugina. Parodos autoriai sako, iš tiesų jiems skirtą temą priėmė kaip iššūkį, tačiau ilgainiui tiek užduotis, tiek kūrybinis procesas ir ieškojimai jiems patiems virto savotiškų atradimų, tiek meninėje, tiek atrodytų įprasto reiškinio suvokimo plotmėje. Visų pirma, buvo gan toks iššūkis daryti kažką, tai tokia neįprasta atrodo. Kostumas, ne kostumas. Visiems kilo klausimas, kas tai galėtų būti. Ar tai kažkoks turi drabužis, ar tai kažkokia tai detalė ant kūno. Ir vat kilo visokios idėjas, interpretacijos. Bandėm, labai daug bandėm, aišku. Menų fakultete atidaryta paroda jau antroji. Pirmąsyk ji pristatyta Panevėžyje ir sulaukė net autoritetų pripažinimo. Panevėžys nuo seno yra fotografijos miestas, bet pats fotografai labai gerai sutiko. Netgi buvo girdėti, kaip jie skambina telefonu ir siekia, sako, būtinai ateik, sako, to reikia pamatyti. Ir tai atėjo dar rimti, kur reikia fotografai. Tai reiškia, viskas yra tvarkojasi su tuo. Džiugu iš tos studentus. Daugumai tai yra pirmoji paroda ir, sakykime, tokia ant bangos, toks ant šlegas geras ir šitą džiugu žios. Šiaulių universiteto studentų bendra paroda Kostiumas, ne kostiumas dar galima aplankyti menų fakultete. Viktorija Grušaitė, Mindaugas Didžiulis, Šiaulių televizijos žinios. Tiek naujienų šiandien, netrukus dar matysite kriminalus, sportą bei orų prognozę rytojui. Ačiū, kad esate kartu ir iki pasimatymo rytoj įprastu metu. Pavasaris – tikras metas pasirūpinti savimi. Sportuok daugiau, mokėk mažiau. Vieną mėnesį 23, 36, 40% nuolaida. Akcija vyksta balandžio 7, gegužės 12 dienomis. Solo Gym ir Euro Gym salonuose. Pasinaudokite progą sportuoti daugiau, mokėti mažiau. Euro Gym – vasaro 16.55, Solo Gym Vilniaus gatvė 44. Šiaulių apskrities priešgaisrinės gelbėjimo valdybos viršininkas Jonas Misiūnas iš areštinės bus paleistas, tačiau į darbą kol kas negrįš. Šį rytą Šiaulių apylinkės teismas Šiaulių apskrities priešgaisrinės gelbėjimo valdybos viršininką Joną Misiūną nuo pareigų nušalino 3 mėnesiams. Tai patvirtino tyrimą kontroliuojantį Šiaulių apygardos prokuratūrą. Tačiau galimai Jonui Misiūnui padėti ketinės ir kyšį valstybės įstaigai neva bandęs perduoti asmuo suimtas. Prokurorai prašė Robertą Janutį suimti 15 parų, teismas skyrė 10. Šiaulių apskrities priešgaisrinės gelbėjimo valdybos viršininkas į teisėsaugos akiratį pateko gegužės 5 dieną. Popietė į gaisrinę buvo iškviesti policijos pareigūnai neva dėl to, kad ugniagesių vadas darbe girtas. Atvykę pareigūnai darbo patalpose Misiūno nerado. Kitą dieną telefonu atsiliepęs Misiūnas žurnalistams paaiškino, kad darbo metu buvo blaivus, o išvyko, nes turėjo susitikti su verslininkais ir aptarti planuojamo šventinio renginio. Policijos iškvietimą Misiūnas apibūdino kaip prastėjančių santykių su profsąjunga įrodymą. Tačiau gegužės 6 dieną įvykiai pasisuko kita linkme. Specialiųjų tyrimų tarnyba pranešė, kad gegužės 6 dieną STT pareigūnai sulaikė Šiaulių apskrities priešgaisrinės gelbėjimo valdybos viršininką ir privačios saugos tarnybos direktorių. STT pranešime rašoma, jog įtariama, kad Šiaulių apskrities priešgaisrinės gelbėjimo valdybos viršininkas siekdamas išvengti atleidimo iš pareigų dėl to, kad gegužės 5 dieną galimai neblaivus pasirodė darbe, saugos tarnybos vadovui per tarpininką perdavė 12 000 litų
kyšį už tai, kad jis pasinaudodamas savo pažintimis paveiktų departamento vadovus ir jie neatleistų Šiaulių apskrities priešgaisrinės gelbėjimo valdybos viršininko iš darbo. Tuomet abu įtariamieji sulaikyti 48 valandoms. Telefoniniai sukčiai nusitaikė ne tik į senukus, bet ir labai jaunus žmonės. Šiauliuose sukčiams pavyko apgauti 28 metų merginą. Vidurdienį paskambinę fiksuoto ryšio telefonu sukčiai merginai papasakojo išgalvotą istoriją, kad į nelaimę pateko jos brolis, beje sukčius brolių ir prisistatė. Kad padėtų artimajam, mergina nuskubėjo į banką ir paėmusi 8000 litų atidavė jų pasiimti atvykusiam jaunuoliui. Pinigus nepažįstamam jaunuoliui merginą atidavė tiesiog gatvėje. Nuo sukčių nukentėjo ir garbaus amžiaus Joniškio rajono gyventoje. 78 metų moterį fiksuoto ryšio telefonu paskambinęs nepažįstamas vyriškis prisistatė policijos pareigūnų ir pranešęs apie neva anūkės padarytą nusikaltimą, paprašė 2000 litų. Senyva moteris klastos neįžvelgė ir padavė į namus atvykusiam nepažįstamam asmeniui pinigus. Pareigūnai sulaikė ir areštinę uždarė nusikalstamos veikos padarimu įtariamą 37 metų vyriškį. Audringai pusketvirto tūkstančio sirgalių palaikyta Šiaulių krepšinio komanda trečiadienio vakarą Šiaulių arenoje be gailesčio 95-66 sutriuškino Klaipėdos Neptūno ekipą ir Lietuvos krepšinio lygos ketvirtfinalio serijoje iki dviejų pergalių išlygino rezultatą 1-1. Nuo pat pirmųjų minučių iniciatyvai savo rankas čiupę Gedimino Petrausko auklėtiniai žudbutinėje kovoje demonstravo puikų žaidimą ir varžovams nepaliko jokių vilčių. Papildoma jų. Nuteikinėti nereikėjo, visi suprantam, kad tai buvo rungtynės, kai tu arba važiuoji namo, arba tu tiesi dar bent jau keliom dienom prasitėsi sezoną ir toliau kovoji dėl patekimo į pusfinalį. Tai aš manau, kad ten labai kažko tai per daug nereikėjo, bet noriu pasinaudodamas progą padėkoti kiekvienam žaidėjai. Iš tikrųjų šiandien buvo nerealu. Toks tas žaidimas nuo pat pirmų minučių, polime, gynybai. Atsidavimas 100% kovojimas dėl kiekvieno kamulio, padarėm tikrai 4 klaidas, tai čia fantastinis rezultatas. Ir perėmėm daug kamuolių ir blokavom, dirbom kaip vienas kumštis, kaip tikra komanda. Aš nesakau, kad mes prieš tai netaip žaidėm, bet būdavo tiesiog pavienių veiksmų. O šiandien tikrai praktiškai 40 minučių atidirbom kaip už tėvynę ir iš tikrųjų tas rezultatas labai džiugina ir labai noriu dar kartą padėkoti fanų, nes tokia atmosfera šiemet turbūt geriausiai, net žaidžiant su Žalgiriu, su Rytu, buvo daug žmonių, bet tokios atmosferos turbūt net nebuvo. Mes parodėme, ką galime. Buvome įspausti į kampą, bet atlaikėme spaudimą jaudulį. Išėjome ir žaidėme savo žaidimą. Kai mačas prasidėjo, jaučiausi puikiai. Komandos draugai puikiai judėjo gynyboje, mes dalijomės kamuoliu, todėl sekėsi užpulti. Stengsimės išlaikyti tokį žaidimą ir per paskutines rungtynes. Sekmadienio rungtynėms pasiruošti yra laiko. Mes persigrupuosime, pailsėsime. Esu įsitikinęs, kad kiekvienas iš mūsų bus užsidegęs dėl pergalės taip pat kaip šiandien. Uostamiesčio komandos vyriausiasis treneris po rungtynių neslėpė apmaudo. Į klausimą, kas nutiko komandai, strategas nerado atsakymo. Neraminama energija tas klausimas labai, nes šiandien galima sakyti aikštelėje, matėm vieną komandą. Šiauliečiai pelnytai laimėjo, kiek žiūrėjo, visus tris kėlinius užtikrintai ir tik apylinkiai sužaidėm paskutinį kėlinį, kai rezultatas buvo aiškus. Visur ir energijos daugiau turėjo ir tą, ką darėm, nieks neveikė, darėm keitimai neveikė. Na, sakau, šiandien aikštelė buvo viena komanda. Trečiasias Lietuvos krepšinio lygos ketvirtfinalio rungtynės komandos žais jau šį sekmadienį Klaipėdoje. Po jų paaiškės, kuri komanda tęs kovo šalies čempionato pusfinalyje. Melgoje automobilių techninė apžiūra be rūpešių. Jokių eilių ir galvos skausmų. Viską už jūs padarysime mes. Melga. Draugystės prospektas 1 Šiauliai.
Rytoj turėtų būti keliais laipsniais šilčiau, tačiau gerokai tvankiau ir drėgniau. Šiąnakt bus apie 9 laipsnius šilumos. Penktadienį dieną oras įšils iki 17 laipsnių. Rytas apniukęs, o jau vidudienį drėgmės prikaupę debesys pratrūks ir iki pat vakaro su pertraukomis vis palynos, tiesa nesmarkiai, gali ir pagriaudėti.